Parodysiu kelis vyriškos juostos rišimo būdus. Tai pirmas bus visiškai paprastas. Tada, kai turime tinkamo ilgio juostą, tai reiškia, paprastai vyrų užtenka 2 metrų 20 cm juostos. Ir jinai turėtų surišta būti maždaug sulig keliais. Taip. Tai mes užkeičiam, kišam per viršų, surišam ir tada dar kartelį. Sukryžiuojam, švedam per apačią, perkišam ir užveržiam. Va. Neturėtų irgi būti va taip. Gali šiek tiek skirtis kutuko aukštis, bet ne per daugiausiai. Ir šitą mazgelį reikėtų šiek tiek paplokštinti, nes paskui ant viršaus dar užsideda liemenė. Tai čia vienas iš būdų. Kai turim tik šiek tiek ilgesnę juostą, tai ją sutrumpinti galime darydami nugaroje va tokį zigzagiuką. Ir čia užtvirtindami. Pavyzdžiui, pirmiausia reikia pamatuoti. Juosta turėtų būti maždaug sulig vyro keliais. Na ir dabar matom, kad mums užtvirtinti reikėtų maždaug tiek. Aš užtvirtinsiu su 2 adatėlėm, bet galima lygiai taip pat sukabinti ir su 2 siūliukais. Šitą vietą dedam nugaroje, kad nepūstų mum priekio. Ir tada užrišam juostą, sukeičiam, ištraukiam per viršų, tada per apačią ir čia per šoniuką. Ištraukiam. Lygiai taip pat tokią pačią juostą galima užrišti ir jos nesusegant gale. Tuomet priekyje reikia daryti tam tikrą kilpą. Tai nutaikom vieną juostos galą taip, kad jisai būtų sulig keliais, o kitą kišam, bet per apačią, bet iki galo neištraukiam. Per abi juostas, per apačią ir ištraukti vat per šitą kilpą. Čia jau gaunasi toksai šiek tiek didesnis mazgas. Jeigu juosta būna ilgesnė, jinai turi dar tokį kabantį ilgesnį čia juostos dar 3 dalį. Kai turim labai ilgą juostą ir neturim galimybės jos sutrumpinti, tuomet galim pabandyti sukti 2 kartus. Aplink juosmenį, kišam per abu iš apačios, ištraukiam. Ir paliekam. Ant silmėgos juostą galime rišti tokiu būdu. Sureguliuojam vieną šoną, kad jisai būtų ne ilgesnis už sermėgą. Perkišam per apačią. Traukiam. Ir dabar tokiu pat būdu vyniojam toliau iki kito krašto.
Taip pat juostą galima rišti bantuku. Tai reiškia, kaspinėliu surišam mazgą, padarom vieną kilpą, permetam per apačią ir ištraukiam. Pataisom. Suplojam mazgą.